Labą rytą. Ir šiandien mūsų tema, kodėl vyrai nešioja barzdas. Kodėl paskutiniu metu tiek daug vyrų pradėjo auginti barzdas. Nors anksčiau tai buvo kaip ir nemadinga. Daugelis galvoja, kad tai dėl mados, bet iš tikrųjų tai turėtų pasidomėti šiek tiek giliau. Ir atrastume tokią informaciją, kad, man atrodo, Vietnamo karo metu ten amerikiečiai niekaip negalėjo nugalėti tų vietinių partizanų. Ir tada buvo nuspręsta surinkti būrį iš indėnų Amerikos, apmokyti pėdsekius ir paleisti. Ir istorija tokia, kad kaip bebūtų gaila, ten jiems nelabai kas pasisekė. Arba tie kariai nerodė jokių kitokių neįprastų sugebėjimų, kokius rodydavo savo įgimtoje aplinkoje. Ir jie išsiaiškino, kad kiekvienas vaikinas, kuris yra paimamas į kariuomenę, yra nuskutamas pakankamai trumpai. Šiai dienai tik tai jau leidžia nešioti barzdas ir aplinkų nemačiau, kad kas nešiotų. Ir tada toksai vyras įgauna tokių mistinių savybių, kaip atsikelti miegodamas naktį, atsikelti anksčiau, jeigu sėlina priešas pasislėpti, tad jį nugalabyti. Jisai labiau jaučia aplinką ir apskritai barzda yra toksai kaip katino ūsai arba, galim pasakyti, gyvybinės energijos akumuliatorius. Ir vyras, jeigu netenka šitų privalumų, jisai pasidaro, kaip sakyti, tuščias. Yra tokie imperatoriaus Romos, man atrodo, jo žodžiai. Man nereikia, kad jie galvotų, man reikia, kad jie vyktų mano įsakymus ir visus vergus kūsdavo plikai ir barzdas ir galvas. Taip, kad vyrai, norėdami būti tikrais vyrais, kaip sakyt, privalo užsiauginti barzdą ir ją prižiūrėti. Beje, barzdos prižiūrėjimas kainuoja tikrai šiai dienai nemažus pinigus. Taip, kad šiai dienai tiek. Laukite tęsinio ir iki.